Kraupus nusikaltimas Klaipėdoje. Iš kalėjimo neseniai grįžęs vyras įtariamas peiliu mirtinai subadęs pamotę ir sunkiai sužalojęs tėvą. Anot artimųjų, iš kalėjimo grįžusio už žmogžudystę jau teisto vyro niekas nenorėjo priglausti. Manoma, kad tai ir galėjo būti pagrindinis motyvas žiauriam nusikaltimui. Pasibaigus alkoholiui, matyt, asmuo įtariamasis buvo nepageidaujamas tame bute, buvo prašomas išeiti lauk ir matyti to būtent tarpusavio konflikto metu ir įvyko tas, sakykime, nusikaltimas. Vyras iš nusikaltimo vietos paspruko, jo ieškojo gausios policijos pajėgos. Po valandos įtariamasis buvo sulaikytas prie prekybos centro.